vakaras, sveiki visi krepšinio aistruoliai. Žaidus daugiau nei 2 minutės, Šikšnius. Ir jis pataiko iš 3 taškų zonos. Metimas iš 3 taškų zonos. Naudojo laisvę ir to jau nespėjo Dovis Pičkauskis prišokti prie jo. O Simas Mudrilevičius. Varginant varžovus kiek įmanoma labiau. Arvido Šikšnius perdavimas pasiekė Mindaugo Kupšą. Kupšas verčia taškus iš pokrepšio. Nuoja. Ir po pertraukėlės, kurios paprašė Ramūnas Butautas, Lietkabelis turėtų didžiulį pranašumą. Tai yra ta fizinių jėgų bagažą. Nu, čia 3 taškai krepšyje. Aišku, niekas neprilyksta dabar poilsiaujančiam ant solelio Mindaugui Kupšui, bet Šikšnius ketina jį pavyti. Kupšas tiesa turi 2 pražangas, o čia Žanis Peineris deda kamulį iš viršaus su varžovo pražanga. Jeigu žiūrėsim iš jų, Varginas. Žaisti savo krepšinį. Vaidas Čepukaitis, taip pat ir Simas Jasaitis ant parketo pirmą kartą šiandien. O dabar Vaidas Čepukaitis imasi darbo, kiek jie gali į rūbinę patraukti. Galbūt netgi su 5 taškų atsilikimu. Williamsas metą nepataiko. Taiklį atakuoja krepšį Vaidas Čepukaitis, o Panevėžio Lietkabelis. Keliauja į rūbinę tikrai ne tokios prastos nuotaikos, kokios galėjo keliauti. Tik 19 naudingumo balų. Mudrilevičius pro šalį ima kamuolį Karolis Guščikas, tačiau Žanis Peineris išrašo bloką. Jasaitis gali išlyginti rezultatą ir štai tokia 3 kėlinio pradžia. Pradėjęs antrąją rungtynių dalį, Dovis Bičkauskis vėl taranoja Luką aukštį kalbį. 5-2. Simas Mudrilevičius. Jau 2 pergalės skiria klaipėdiečius nuo vilniečių. Čia Dovis Bičkauskis. Lengvas metimas, bet kamuolys atšoka toli. Šikšnius nieko nelaukęs, metat iš 3 taškų zonos. Šikšnius prieš Jasaitį, netikėtas sprendimas ir 3 taškai krepšyje. Žanis Peineris perima kamuolį, taškai greitajame puolime. Primenu, kad praktiškai be legionierių šiandieną žaidžia Utenos Juventus. Išsitraumavo. Bičkauskio sunkus metimas, viena ranka. 11-asis. Aikštelės šeimininkų tritaškis, Simas Jasaitis taip pat atsako tolimų metimų. Jasaitis dar kartą iš toli. Ir dar viena bomba. Jasaitis dar kartą iš toli. Ir dar kartą taikliai. Tai gerai, žinia Putinos įventis komandai. Pasvalio ekipa lieka su 11 pergalių. Iki 4 kėlinio pabaigos, Dovis Bičkauskis. Dar vienas tritaškis metimas, 28-asis taškas. Antus yra arčiau pergalės, likus 3 minutės. Šikšnius iš 3 taškų zonos, 3 taškai krepšyje. Per 37 minutės. Aukštėkalnis, 3 taškai ir pražanga. Kokios rungtynės ir ketvirtasis jų kelinys. Jasaitis. Ir Tarolio 2 taškai. Šikšnius, tai dabar meta iš toli ir deda tašką šiose rungtynės. Utenos Juventus komanda laimi šias rungtynės.